Na tai apie pačią šią akciją ir kaip ji vadinasi? Ji vadinasi We Are Happy From Rosini ir mes tiesiog ją sugalvojame, nes norėjome parodyti, koks yra mūsų miestas ir jaunimas, kokie visi laimingi ir gražus. O rosiniškiai aktyviai įsijungia į šią akciją? Nelabai. Kaip tai ne? O kodėl jūs matot, kad neprisijungia? Ar kad reklamos trūko, ar drąsos? Galbūt trūko reklamos, aš manau, nes mes kokius žmonės pastabdėm ir uždavėm klausimą, ar sutiktų tiesiog pasifilmuoti. Tai dažnas atsakė, neturi laiko, nes tiesiog nieko apie tai nežinojau, jo būtume prisijungę, bet nieko nežinau, skubu, neturi laiko. Arba negražiai atrodo. Kodėl tu sutikai dalyvauti šioje akcijoje? Tai kad tiesiog atėjau. O tai kodėl pamanėjai, kad būtent ši čia yra naudinga dalyvauti? Nu, negalvoju. Tai kodėl tu čia? Nu, šiaip smagu. Smagu tiesiog, ką? Nemanai, kad čia yra kažkas naujo, ko dar nieko neta... Ko dar nebuvo Raseinėse? Jo, manau, kad visam pasaulyje dar to nebuvo. Tarsi, dar visas pasaulis nėra matęs to, kad Raseiniai tokius dalykus darytų. Tai čia viso pasaulio mastu įmant, jo, Raseiniai dabar išgarsės, išpopuliarės. O tai manai, kad yra svarbu kiekvienam prisidėti prie šią akciją. Tai Raseinietis, taip? Jo, aš čia ten ant ribos, bet jo, tai manau, kad svarbu visgi, ką žinau. O tai manai, žinau bendrai. Taip, žinai, ne?